l'ordre dans lequel s'applique dans le texte. Na, žinot, nuo 93 metų, tai praėjo 23 metai šitose žmogaus teisių ir laisvių rūmose. Lietai yra kaupiamas politikos kapitalas tam, kad tave girdėtų anglai, prancūzai, vokiečiai, rinktų tave vadovaut jiems. Ta prasme, vadovaut jų idėjų statyboms, apginti Europą, apginti juos nuo teroro, nuo neapykantos ideologijų. Žinot, yra ne taip lengva sutaikyti įvairias partijas, įvairias grupės. Man tai kažkaip sekasi. Nežinia, kaip mano visi įstatymai praeina gan taikingai. Ir mane remia ir kairė, ir dešinė, ir centras, nors aš pasilieku prie savo pasaulio matymo. Tad labai džiugu, kad jauti, kad lietuviai arba lietuvos žmonės praėjo visą sąjūdžio laikų demokratijos mokyklą yra neblogesni negu kiti vakarų europiečiai. Tai, kad mes nebūtinai jiems turim langus plauti Londone. Mes galim kartu su jais vienoje komandoje žaisti gerą aukšto lygio politinio krepšinio žaidimą. Tad aš tikrai kažkiek manau, kad po tiek metų įvairūs mūsų politikai, gal jų ir nėra daug, tai yra tiesa, bet tie politikai, kurie užaugo Lietuvoje, turi tarptautinį vardą, yra įsišokėliai, lengvai savo nerankioje populiarumą ir balsų, tai yra svarbiausia. Ir netgi toj didžioji diskusija, kuri čia vyko valandų valandas, kaip jūs matėte, už mūsų nugaros, mes jokių būdų nekaltinam vienos religijos atstovų. Mes jokių būdų nebandome rinkti balsų ir sukelt aistras, nors tai būtų lengva daryti. Ir tai daro kraštutinės partijos, kurios turbūt ne visai yra atstovaujamas šituose rūmuose už parlamentų esančios partijos, o kai kada ir parlamente bando išnaudoti kiekvieną Europos nelaimę tam, kad pradėti panišką riksmą arba isteriją. Tai šitoje salėje isterijos nebuvo matyti, nors ir pačių baisiausių klausimų, nes visi supranta, turiu pasakyti ir kitą baisų dalyką, kad visi supranta, kad teroras ir teroro atakos ar tie ir kitos. Mes neturim turėti iliuzijų. Europa yra prieš gan baisių įvykių slengsti, bet Europa nėra įsigandus. Jis nepanikoja ir nekviečia savo žmonių rinkti labiausiai rėkiančius politikus. Labai svarbus dalykas. Deja, labiausiai rėkiantis politikai tokie kabutėse politikos pirmūnai buvo išrinkti per vokiečių rinkimus 33 metais. Labiausiai klikintis bolševikų revoliucijos atstovai, atsimename, nusikaltėlį vardu Vladimiras Leninas ir kitus jos, irgi buvo išrinkti beveik panašiais metais, gal dešimtmečio anksčiau, įsivyravo jie dešimtmečiams. Ir mes tik dabar išėjame iš to slogučio, tai kad mes pasimokė iš to, turėdami prieš akis panašią rasistinę, banditišką, privartinę džihadistų ideologiją. Nesukeliam panikos, o tik tai klausim mūsų tarnybų, ar jūs sugebat tarpusavį keistis informaciją, ar jūs sugebat efektyviai apginti mūsų laisvės. Kitaip galvojama, nes Europą mes esame už tai, kad kiekvienas galėtų galvoti vis kitaip, kad kiekvienas galėtų turėti kokią nori savo privatų gyvenimą, ne kitų sąskaitą, bet savo privatų gyvenimą. Ir tas gyvenimas yra ginamas.
Tokiu būdu mes aiškiai čia šiandien visi pasakėm, kad mes neleisime sugriauti mūsų namų. Pasisakymai buvo rimti. Sakykime, skaičiai pateikti yra atvirai šnekant kraupus. Su emigrantų srautų praėjusių džihadistų skaičiai spectarnybų numanomi irgi yra labai dideli. Tai mes turėsime rinktis vėl ir vėl, bet rinkdamėsi vėl ir vėl po kiekvieno baisaus įvykio, kada lieka, kaip va šiandien. Prieš pat posėdį mums pranešė Belgijos Briuselio valdžia, kad dar 45 žmonės, 45 oro uoste ir metro buvę žmonės guli su nutrauktom rankom, niekada negalės apkabinti gal arba be vežimėlį išvažiuoti iš ligoninės, yra sulaužyti žmonių gyvenimai. Paprasčiausiai, kad atsitiktinai tuo metu jisai buvo oro uoste. O Briuselio tarnyboms reikėjo tik tai pabandyti pastatyti apsaugą oro uosto ne viduje, o prieš oro uosto. Jeigu mes nesiimsim šitų visų reikiamų ir techninių priemonių, ir kartu galėjimo apginti savo laisves, ir kartu priemonių, pavyzdžiui, kaip tai būtų jums pasirodytų šiek tiek nepolitiškai nekorektiška. Visgi turėt ir žinot, ką kai kuriuose religiniuose namuose, Briuselį, Paryžiui, Londone kalba žmonės, kurie imituoja arba iš tikrųjų yra religiniai fanatikai. Jų tekstai, jų ūdymas žmonių, jų pasakomas netiesas irgi yra ginklai. Šitos ginklus Europa uždraus naudot. Europa uždraus naudot jų vėliavas, juodas, su baisiais įrašytais žodžiais. Aš manau, iš Lietuvos galės paimti pavyzdį, kai mes sėkmingai uždraudėm ir nacių baisę simboliką, ir sovietų simboliką, kadangi tai buvo neapykantos simbolika. Šita džihadistų simbolika yra irgi bus draudžiama. Žinot, čia buvo didelė kova prieš keletą minučių už jūsų nugarų, ar palikti terorizmas, ar įrašyti žodį džihadas, kaip įvardint, kaip... Ir žinot, kai kas bandė šitą žodį išimti, bet 90% visų šalių atstovų, visų partijų paliko. Nu, mes tikrai negalime leisti, kad po viso to, kas vyko dundant vagonams į rytus, naciams naikinant pusę Lietuvos miestelių, statant prie dubių, nuo vaikų iki moterų, kilometrinės eilės, nuo Ukmergės Utenos žmonių, kurie buvo nuvaryti į kapus, nužudyti 41 metais, dabar kaip tik artėja 75 metais. Kad mes nepasimokysime iš to ir dabar leisime tokius pat nacius, su tik tai su rudom ir ne su raudonom, o su juodom vėliavom lakstyti po mūsų miestus ir kviesti naikinti mūsų palikimą. Žinoma, įskaitant naikinti, jie kviečia naikinti ir savo kitaip galvojančius, normaliai mąstančius brolius musulmonus. Mes šitą turim pabrėžti. Šiaip ar taip, šitą visą pragarą, kurį mums užkūrė iš už Europos viduramžiuose įstrigę judėjimai, žuvus ir žlugus arabų demokratiniam pavasariui, ir dabar jau visiškai aišku, kad visa pasaulio visuomenė nuo Amerikos iki Europos rytus esančių valstybių imsis ir tikrai pribaigs tos terorizmo žydinius, tai šitie teroro atstovai dabar matydami, kad jų teritorija ir jų vadinamo islamo valstybės teritorija mažėja iki nykštukinių dydžių ir greit bus jie nupusti nuo žemės paviršiaus ir greitai turės paleisti visas pavergtas, privartaujamas 10 000 moterų ir vaikų.
ir greitai turės atsiskaityti už tai, ir greitai bus sukurtas jiems nedidelis Niurnbergo tribunolas. Visi jie, jau kas lygs gyvi, sėdės kalėjimuose už tai, ką jie yra padarę žmonijai per tos paskutinius 4-5 metus. O gal reikėtų skaičiuoti ir nuo rugsėjo 11-os, prieš 15 metų. Tai buvo pakvietimas į šitą pragaro operą, mums sukurtą panosiai. Visi šitie nusikaltėliai sulauks savo atpildo. Aš manau, sulauks atpildo taipogu ir iš normaliai mąstančių musulmonų, kurio yra pasaulyje dauguma, kurie supranta, kad jie priklauso viena iš klasikinių normalių religijų. Ir todėl, reiškia, mes neleisime supainioti Europoje policijos sankcijų su žodžių laisvės. Žodžių laisvės mes nemažinsime. Aš manau, kad pareikšdami užuojautą visoms teroro aukoms, mes pasirūpinsime, kad mūsų gyvenimo būdas susiklostęs per dešimtmečius kovoje už laisvę prieš totalitarinius režimus, prieš Hitlerį, prieš Staliną, kad jisai būtų palauštas. Mes tą būdą, mūsų gyvenimo ir laisvę, kurį atstatėm prieš 25 metus vidurio Europoje, apginsime. Ir kartu su vakarų europiečiais ir su Jungtinėm Amerikos valstijom, Kanada, Australija, kitom laisvę mylinčioms šalim, mes tikrai, ir demokratiniam šalim, mes tikrai apginsim mūsų teisę turėti įvairiai mąstančių, galvojančių, mylinčių kaimynus užjaučiančių žmonių visuomenę.